Sveiki, mano mėly klausytojai. Šiandieną mūsų susitikimas kitoks. Šiandieną Šiaurės šalių literatūros savaitės skaitymai. Ir dabar skaitysiu tekstą skirtą vaikams auštant. O kadangi šiais metais Islandija šventė savo 80 metų jubiliejų, tai tekstai Islandijos kūrėjų ir didžiausias dėmesys skiriamas Islandijai. Taigi, Ran Flygenring, ugnikalnis, ištrauka iš knygos. Ištikus tokiai dienai, kai netikėtai tenka pasiimti vaiką į darbą, kaktusas kartu su savo nepaprasta mama Bra, gide, leidžiasi į kelionę autobusu. Kartu su grupe įvairiausio plauko turistų jie stebi pro langą krioklius, gauruotus Islandijos arklius, grožisi tobulais it iš atviruko vaizdais. Bet visų jų diena pasisuka netikėta linkme. Kaktusui tolumoje pastebėjus žybsint kažką raudono. Apdovanojimus pelniusi autorė ir iliustratorė Ran Flygenring yra tikra ugnikalnių aistruolė. Išsiveržimų Reikjaneso pusiasalyje ji žygiavo stebėti net 14 kartų. Knygos puslapiuose veikėjams patiriant jaudinančius ir kartais pavojingus nuotykius, autorė perteikia mums tikrą žaižaruojantį ugnikalnio šou. Ei, kaktusai, nepamiršk, kad šiandien eini su manimi į darbą, nes, prisimeni, sako Bra. Gerai, mam, atsiliepia kaktusas, išties tai nelabai prisimindamas. Tai bus tik įprasta pusdienio ekskursija, sako mama pakeliui. Tikėkime, susirink šauni grupė, priduria. Žmonėsgi, kuriuos kaktusas išvysta autobusų stotelėje, kažkaip neprimena paprastų turistų. Palauk, negaliu, vėluojam, paėmė kardus, taip? Aha, nesuspėsiu, pypt. Ar čia ką tik sudrebėjo žemė, kurią muselę rinktis, gal raudoną žiogą? Vos spėjus prirakinti dviratį, Bra ima profesionaliai malti liežuviu. Sveiki visi, mano vardas Bra ir šiandien aš būsiu jūsų gidė. O čia mano padėjėjas kaktusas. Šiandien jis su mumis, nes, koks iš tiesų skirtumas. Kaktusas pastebi mamos veidu nuslenkant žalsvą šešėlį ir staiga prisimena, kodėl jis šiandien ne mokykloje, nes ten utėlių protrūkis. Prieš leidžiantis į kelią, siūlo visiems prisistatyti. Taip aš žinosiu, ką šaukti, kai kas nors iš jūsų sumanys nusisukti sprandą. Kaktusas, kaip kaktusas, koks gražus vardas. Nusisukti sprandą, panašu mėgstam papokštaut. Ei, o skydus paėmėjai? Taip, neišprotėk, aš dar šiandien grįšiu. Turistai susipažįsta. Mano vardas Olivija, esu čia su savo mama. Ich bin die Laura aus Berlin. Herda Breida, Svava, geriausia muselininkė moterų kategorijoje. Aš esu Lapė, noriu dingti iš miesto ir susirasti draugų. Aš esu Žaibas, o jis lietus ir mudu esame persirengėlių išvykoje. Neturiu laiko tiems turistams niekams. Tori, Einarai, patostogauk. Vera, Gom, Danielis, Selma, Hamletas. Gerai, tuomet visi pirmyn į kelią, šūkteli Bra, o kaktusas paslaugiai parodo iškylautojams autobuso duris. Žinoma, aš prisijungsiu prie susitikimo per Zomą. Ne, pasigrožėk vaizdais, visi ant denio, mes pasiruošę. Duok, pabūsiu. Dar nespėjus dorai išvažiuoti už miesto, keleiviai ima susižavėję aikčioti ir okčioti. Prieš jus Islandijos gamta visų grožiu, praneša Bra per garsiakalbį. Kalnagūbrių pašonėje ganosi avys, laigo margi arkliai. O pažvelkit štai čia, skrenda kirviasnapis. Ar žinote, kad kirviasnapiai
Bra yra pasikauščiusi gidė ir žino visokiausių įdomybių apie paukščius bei gamtos pasaulį. Bet kaktusas atsidūsta, tikėdamas šįkart išvysti ką nors tikrai kvapą gniaužiančio. Kad mane kur? Važiuokim lėčiau, kiek daug avyčių, koks grožis. Vamzdžio presui naudok 6 mm antgalį. Vaivorykštė. Staiga peizažas pakinta ir jie jau važiuoja tarsi negyvų mėnulio paviršiumi. Nelabai yra į ką žiūrėti, kiek akis užmato, aplink tik suakmenėjusi lava ir samanos, komentuoja Bra. Bet štai čia jie ir klysta. Ar tu katinas? Ne, udžiudžiūgom. Samanų jūroje lašišos nepagausi. Atsiprašau, bet kas tuomet šičia? Sušunka kaktusas toje lavos pilkybėje, rodydamas į kažką žioruojantys skaisčiai raudonai. Ugnikalnis. Keleiviai susidomi, ar galėtų išlikti stebėti įsiveržimo. Kaktusas įbeda į mamą daug sakantį žvilgsnį. Vulkanų įsiveržimai žymiai įdomesnis reikalas nei besiganančios avys. Nedažnai pasitaiko galimybė išvysti, kaip žemelė ugnimis spjaudo, sako Bra, bet tai labai pavojinga. Privalu visiems laikytis draugėje. Nė per žingsnį neatsilikite nuo manęs su kaktusu, sukomanduoja jį pačiu griežčiausiu tonu. Keliautojai skubiai susiveržė žygio batų dirželius, čiumpa lazdas bei kuprines ir byra iš autobuso. Kaktusas dėl saugumo išdalina žibintuvėlius galvai ir visi vorele pajuda link žėrinčio taško. Ar tai saugu? O kas jei atsivers naujas krateris? Žemė dreba. Man lazdų ačiū nereikia. Krateriui prieš akis augant, kalbos nuščiūva. Tai pats nuostabiausias dalykas, kokį esu matęs, išsprūsta kaktusui. Iš kraterio plūsta įkaitusios lavos raudonas srautas, o viršun virsta milžiniškas kenksmingų dūmų debesis. Net ir iš taip toli justi beveik nepakeliamas karštis. Tai jau taip, bet aš nesu įsitikinusi, kad atsivesti čia visus tuos turistus buvo gera mintis, ištarė Bra ir atsisukusi susirūpinusiai nužvelgė žmonės. Vera, ta moteris sako, kad gal pats metas apsivilkti savo kostiumus? Dabar arba niekada. Hamletai, palauk. Nujauta kužda, kad bus geras laimikis. Tobula vieta mamai, tai šitą lavą taip ir tekės, o nieks nieko nesiims. Bet jiedu visiškai užsimiršta, žiūrėdami į tas lavos sroves ir kaskadas, tos lavos baseinus ir fontanus. Juos užbūrė tie aštriakampiai, sustingusios lavos luitai ir vingiuoti susiraukšlėję paviršiai. Tas bazaltas ir pemza, tos vulkaninio stiklo gijos, tie pelenai ir dūmų stulpai, tas šliaužiantis galingas lavos srautas, sieksnis po sieksnio užklojantis žemę. Žiūrėk, čia lavos bombos. Tai ugnikalnio į orą išmesti ir sukietėję lavos gabalai. Smulkesnis yra šlakas arba tefra, ji primena putas ar akytą stiklą. Dažniausiai tai bazaltas. Didžioji dalis Islandijos padengta bazaltu. Pemza yra ta pati tefra, bet tokia porėta, kad neskęsta vandenyje. Na ir pelenai yra tefra, bet be galo smulki. Šios stiklo sruogos vadinamos raganos plaukais. Tai magma, kurią besiskiriančios dujos ištempia iki va tokio plonumo siūlų, o tada suyra. Iš kur tiek daug žinai apie lavą, kaktusai? Perskaičiau knygoje. Staiga Bra atsipeikėja ir grįžta į realybę. Kaktusai, turistai, jie dingo, surinka mama iš visų plaučių. Keliautojų, tų pačių, kurie žadėjo nesitraukti nė per žingsnį, niekur nematyti. Kaktusas nepraranda blaivaus proto.
Išsitraukė žiūronus ir ima žvalgyti apylinkės. Ar matai juos? Kažką matau. Šeiminėlė, Svava, Laura ir Herda Breidas sveiki gyvi. Danieli, nejau mes pamiršome sauskelnes, o kur po galais jogurto šaukštelis, šitas prakeiktas krepšys kaip juodoji skylė. Gom, dangus mirguliuoja, žemė dunduliuoja, griaustinis krioklių virsta ir riaumoja. Nukaliau 10 kilų žąsį, aš ne iš kelmo spirta, nereikia bijoti išmėginti kažko naujo. Markui, Olivijai, Žaibui su Lietum, regis irgi viskas gerai. Šnai, čia tau, sudie mama, aš veiksmo žmogus. Einaras ir paukščiažmogiai gerai leidžia laiką, bet niekur nematau lapės. Įdėmiau dairykis, desperatiškai murma Bra, tačiau dabar tai darosi kebloka, nes akimirksniu visą matymą lauką užtvindo žmonės. Ugnikalnių kolekcionuotojai nutupia kalvų šlaitus, iš viršaus leidžiasi sraigtasparniai ir nedideli lėktuvėliai, dangų raižo dronai, o viršukalnės super džipai. Pavojus, lava vaikščioti draudžiama. Ir tada kaktusas pastebi lapę. Mirtinai persigandus vargšelę, įstrigusi ant akmens, kuris tapęs mažytė sala raudonos verdančios lavos jūroje, kuri kas sekundę sparčiai kyla aukštyn. Negalime gaišti nė akimirkos, mama, lekiam, surinka kaktusas, čiupdamas Bra už rankos. Apimti panikos jiedu pasileidžia nuo kalno žemyn. Girdit tą bildesį? Tai jau ne koks juokas. Ką rodo matuoklis? Vandenilis, anglis ir siera. Fiksuokite duomenis, prašau. 1250 laipsnių, 12 kartų karščiau už verdantį vandenį. 1250 karštoka. Man dega letenos, šaukia lapė, negaliu įkvėpti, aš jau kepsnys, padėkite. Kaktusas Subra neišmano, ką daryti. Neįmanoma gyvam perbristi verdančios lavos upės. Bet tada įvyksta netikėtas dalykas. 40 utėlių būrys, kuriam iki šiol pavyko slapčia partizanauti kaktuso plaukuose, nusprendžia, kad atėjo laikas mobilizuotis. Jos tučtuojau susimeta į krūvą, susitara dėl plano ir viena po kitos iššoka iš kaktuso galvos. Ant žemės jos išsirikiuoja palei lavos kraštą. Kadangi utėlės yra tokie maži ir vikrus padarėliai, jos tik strykt, pastrykt ir po vieną perskrieja per įkaitusią lavą į vis greičiau semiamą salelę. Jos veikia kaip gerai susigrojusi maža gelbėtojų komanda. Nieko nesuprantu, kas vyksta, reikia lapė, bet utėlės plepalams neturi laiko. Jos užkopia lapės kojomis, užima pozicijas ir laukia vado įsakymų. Nors nei kaktusas, nei Bra, nei lapė nemoka utėlių kalbos, nesunku suprasti, kasgi įvyksta. Utėlės vienu metu suleidžia dantis taip stipriai, kad lapė išlėkė į orą aukščiau ir nuskrieja toliau, nei bet kada gyvenime. Ir atsiduria kitapus kunkuliuojančios lavos upės. Tiesiai priešais Bra su kaktusu saugutėlė. Čia tai bent triukas, stebėsi lapė, apžiūrinėdama nudegusias letenas. Nežinau, kaip jums atsidėkoti, mano mažieji bičiuliai, bet mielai kviečiu laikyti mano kailį savo namais iki dienų pabaigos. Utėlės ima šokinėti iš džiaugsmo. Bra iš vaistinėlės ištraukė bintą ir tvarsto lapės letenas. Labai tikiuosi, kad ir kitiems mūsų turistams
negresia joks pavojus, sako ji. Jo susirūpinimas kaipmat išgaruoja, kai atsisukusi jį pamato savo pasimetusius keliautojus, kurie išdygsta it pamojus burtų lazdele, net spinduliuojantis iš pasitenkinimo. Žiūrėkit, aš grįžau, nuostabi išvyka, gal jau galim važiuoti namo? Tai man padėjo į viską pažvelgti kitų kampų. Buvo fantastiška, kosmosas, o ne personažų žaidimas. Ha, grįšiu rytoj. Geriausia žvejyba gyvenime. Mūsų šutvė it utėlių vorelė tvarkingai partipena į autobusą, laukiantį jų šalikelėje. Netrukus autobusas jau burzgia link miesto, veždamas visus 20 švytinčių iš laimės keleivių. Tiesa, ir dar 40 utėlių žinoma. Šypsokitės. Einarai, kur tu po galais? Brangioji, jau važiuoju atgal į miestą. Jaučiuosi kaip gimęs iš naujo. Klausyk, ar nenorėtum kada nors su manimi truputį pakeliauti? Tai pasirodo, tu vis dėlto turėjai utėlių, sako Bra, kai jiedu su kaktusu parsiranda namo. Panašu, kad ji visiškai pakeitė savo nuomonę apie utėles. Bent jau rytoj galėsi eiti į mokyklą, priduria ji. Gal dar neskubėkim priiminėti sprendimų, sako kaktusas. Kažką girdėjau apie kirmėlių atvejį. Kodėl jūs tokie purvini? Kaip sekėsi? Kur taip ilgai buvote? Utėlės? Nieko nesuprantu. Ar skaitėte apie ugnikalnio įsiveržimą? Jūs keistai smirdit. Ar kepėt kažką ant grilio? Kaip aplankyti įsiveržiantį ugnikalnį ir išgyventi, kad vėliau galėtum apie tai papasakoti. Ugnikalnio įsiveržimas reginys vertas milijono, nepanašus į nieką kitą pasaulyje. Bet jei susiruošėte stebėti įsiveržimo, būtina susipažinti su visomis oficialiomis rekomendacijomis. Jei trasos iki ugnikalnio atviros žmonėms, nepamirškite šių dalykų. Saugokitės nuodingų dujų. Vulkaninės dujos gali būti mirtinos. Įsitikinkite, kad vaikštote pavėjui, vėjui pučiant į nugarą. Venkite slėnių ir kitų žemumų, kur gali kauptis dujos. Tinkamai apsirenkite. Pradedant žygį, oras gali atrodyti kaip iš atviruko, bet Islandijoje orai keičiasi greitai ir be įspėjimo. Tad pasiimkite daugiau drabužių, kurie nepraleidžia lietaus ir vėjo. Taip pat gali prireikti šaliko ir kepurės. Žygio batai būtini. Praverti ir žibintai ant galvos, bei ėjimo lazdos. Bazinis pirmos pagalbos rinkinukas gali išgelbėti dieną. Žiūronai, jei turite, pasiimkite ir juos. Neškitės vandens ir užkandžių. Šunys ir vaikai iki 150 cm ūgio tegul lieka namuose ar bent palaukia, kol ūgtelės. Vaikščiojimas ant užpakalinių kojų nesiskaito. Prieš iškeliaudami pasitikrinkite prognozes ir orų ir dujų sklaidymosi. Būtinai ištyrinėkite trasų žemėlapį. Tai štai tokie šiandieną skaitymai skirti šiaurės šalių literatūros savaitai. Ačiū už jūsų dėmesį ir iki kitų susitikimų.